Labas, Domantai. Labas visi. Kaip mane matot, kaip girdit? Dėkit taip. Spauskit like. Ar parašykite, kad viskas ok. Tikiuosi šiandien patiks jums. Pasakysiu, apie ką šiandien kalbėsiu. Taip pat atsakinėsiu jūsų klausimus. Aha, gerai, man rašo, kad viskas ok. Ok. Gerai. Super. Taip, gerai. Danieliau labas, Siga labas, Edvinai, jo, liuks. Šiek tiek palaukim, kokias 3-4 minutės, kad pasijungtų daugiau žmonių, kad nereikėtų jiems klausti, apie ką mes čia kalbėsime. Pasidalinkit, paspauskit like ir tada važiuosime. Palaukim, kada 50 žmonių bent jau prisijungs ir tada mes judėsime į priekį, ok? Nu, iš esmės, kad netylėt, paskatino šią temą pakalbėti žmonių atgalinis ryšys. Ar sekmadienį vedžiau konferenciją į kompanijai, alianso partneriui, kur esu prezidentas ir mane kviečia, aišku, visada paskaityti kažkokią tai paskaitą. Ir sekmadienį kalbėjau apie finansus, apie pinigus. Kodėl mes bijome, kodėl jų norime, kodėl visą laiką trūksta. Ir šiandien pasistengsiu irgi tom pačiom temom pakalbėti, kodėl. Nes tas atsiliepimai tie visi ir visas tas galinis ryšys iš žmonių, kurie buvo, nu ne tai, kad nustebino, bet iš tikrųjų motyvuoja mane tai padaryti čia. An kiek aš tai galėsiu, kaip bebūtų, ten buvo mokamas renginys, nėra paslapčių, bet neišeis taip jau pakalbėti su skaidrėmi, bet laikysiu tų temų. Be abejo, faktas, jūs galite užduoti bet kokį klausimą susijusį su pinigais, nes šiandien pas mus apie pinigus ir tikiuosi kažką gero įsinešti. Be abejo, mano aišku, visada ta tokia motivacija tikra, ką aš skatinu jūs daryti visus, tai yra net netikėti, neturėti lūkesčių, bet suprasti, kad visiems jūsų problemoms, tikslams pasiekti, ne, visiems jūsų klausimams yra atsakymai. Visa tai, ką jūs norite pasiekti, yra žmonės, kurie tai pasiekė, jie nuėjo tą kelią. Viskam yra technikos, metodikos, žinios, įgūdžiai, turi būti atitinkamos vertybės, kurios ir leidžia mums gyventi, sakykime, nu, vertybės galima gyventi nepertikliuje, finansiniam galima pertikliuje, nu, sakykime. Ir visada mano žinutė visada yra tai, kad ne tai, kad jums reikia mokintis, kad mokintis, bet esmė tame, kad galima rasti atsakymų ir pasiekti tai, ką jūs norite ir apie ką jūs svajojate. Va, kas yra svarbiausia ir tikiuosi, čia viską rodo. Taigi, ir todėl tokia mano žinutė, viską, ką aš darau, tai stengiuosi jums duoti kažką tokio įsinešti, kažkokį suvokimą. Tarakoną jūsų kažkokį tai vieną nugalabyti, ne, kuris trukdo, kuris, pavyzdžiui, sako, nu, aš čia gyvenu Lietuvoje, aš jaunas, senas ar neturtingas ir todėl aš negaliu gyventi gerai, niekada negalėsiu leisti savo, ką noriu. Didelės svajonės yra kažkokiem kitokiem žmonėm, dideli pinigai yra ypatingiem žmonėm, aš nesu toks, aš esu kažkoks kitoks. Deja, tai yra klaida ir tai yra neteisingai. Ir tai reikia performatuoti kitą, jeigu, aišku, noras yra. Jeigu noras yra daug turėti, turėti galimybę būti laisvu, o viena iš sąlygų tam būti laisvu yra pinigai. Laimingų nebūtinai padarys, bet laisvu padarys, atvers kitokių galimybių kelią, leis pasirūpinti savo šeimą, todėl pinigų nenorėtų turėti, tai vėlgi. Gerai, liuks, o jūs jau virš 100. Tada važiuojam, pažiūriu komentarus. O, labai gerai, ačiū visiems. Labas, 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 labas. O, kiek čia jūsų komentų? Super. Matyt, opi tema. Gerai. Ok, taigi važiuojam. Nu, aš turiu tokias pasižymėjęs savo keletą temų, 4 temos, ir pasistengsiu pagal jas papasakoti jums. Sudėtinga kalbėti, kai aš jūsų nematau, sakykime, rankų, bet įsivaizduokime, kad jūs esat mano salė, konferencijų salė, jūs jau 112 ir norėčiau, kad jūs keltumėt ranką, aš to nematysiu, bet būtų fainai, kad darytumėt. Galit komentuoti.
Parašykite čia, o tai 110 jūsų yra, parašykite čia, kas nenori daugiau pinigų. Nu, dažniausiai niekas niekada nerašo. Tai jeigu norite daugiau pinigų, tada puiku, esate ten, kur reikia, nes aš irgi taip pat noriu, nes tai leidžia pasiekti savo tikslų, leidžia padaryti daugiau. Taigi, kas yra pinigai, kas tai yra? Man ir daugelį žmonių, kurie iš tikrųjų daug pasiekia ir turi daug pinigų, pinigai nėra tai kaip tam žmogui, kuris neturi jų daug, arba neturi kiek nori, nu tiesiog trūksta. Tai nėra popieriukas, tai nėra tikslas, tai nėra svajonė, tai nėra kažkokia net meilė pinigam, tai nėra va šitie dalykai, kurie kažkaip propaguojami tam tokiam, su tais žmonėmis, kurie gyvena nepertikliui. Tie žmonės, kurie jų turi, pinigai yra energija. Ir čia jokios mistikos, tiesiog energija. Pasakysiu kaip ir kaip reikia tai suvokti. Žiūrėkite, įvesiu labai taip plačiau, bet tai reikia būtinai jūsų suvokimui gilesniam, nes tai pasikeis jumise ir jūs kitaip žiūrėsite. Kodėl tai energija? Viską, ką mes darome savo gyvenime, viską, ką mes veikiame, tai yra mes investuojame. Ačiū už laikus. Ir faktas, jeigu mes investuojame teisingai, mes gaunam tas investicijos gražą. Duodu paprastus pavyzdžius, jie atrodys juokingi, bet tai yra nu realybė. Tai yra, pavyzdžiui, jeigu mes valgom sveiką maistą, kurio pavalgius mes jaučiamės puikiai gerai ir esam kupini energijos, reiškia, ta investicija atsipirko. Jeigu mes miegam, nežinau, patogiai lovai ten, kur grynas oras, ir, nežinau, ten namuose, kurie mums patinka, ar šalia žmogaus, kurį mes mylime, sakykime, ne, tai tas miegas, kai mes gerai išsimiegam, nesam sergantis ar kokie ligoti, tai po to, kai mes įsimiegam 6 valandas, mes likusi paros laiką esam kupini energijos ir tiesiog užsikrovėm energijos. Aišku, su miegu labai įdomiai. Jeigu miegas duotų mums energijos, kiti sako, tai tada jeigu pamiegoja 15 valandų, mes gautume daugiau energijos, bet kaip nekeista, kuo daugiau miegi, tuo mažiau energijos. Matot, kaip balansas reikalingas. Tarkim, kažkokia tai santykis su žmogum, ne, vat, pavyzdžiui, jūs galbūt dabar, aš esu galbūt ta žmogus, kuris jums suteikia energijos. Tai yra jūsų laiko investicija į šį nemokamą laivą, webinarą, gali būti gera, nes aš kažką pasakysiu tokio, ką jūs suvoksit ir sakysit, klausyk, rimtai reikia va taip daryti. Kodėl aš taip galvoju? Dabar galvosiu kitaip. Pinigai man energija. Nu, pasistengsiu davesti kitos šios temos jūs. Ir tai reiškia, viską, ką mes nedarom, tai yra investicija. Bet dabar užduodam klausimą. Investicija tai ką yra? Jeigu man geri santykiai, netoksiški investicija, kokia man? Kas man grįžta? Nu, man grįžta iš esmės energetika. Nu, tiesiog energetika. Su žmogum, kurio man smagu, linksma ir gera. Kodėl? Nes man su jo gera, aš gaunu kažką tokio, ne? Nu, maistas galbūt sunkiau tai suvok, bet vis tiek mes gaunam kažkokią tai kaip ir energiją tiesiog. Nes iš tikrųjų suvalgai, tai tampa energija. Pabendraju su žmogumi, kuris ten motivuotas, laimingas, sėkmingas, kupinas idėjų, tu taip pabendraju su juo ir taip. Suprantat? Ir vat aš vedu prie to, kad pinigai irgi tas pats. Jie yra energija. Ir dabar kaip neturėti jų? Nenaudoti šitos energijos. Bandyt ką? Taupyti. Taupyti yra dėti, neleisti pinigų. Jo? Suprant, leisti netaškyti, o investuoti teisingai. Mokinys investuoti, bet investuoti ir į maistą, ir į polsį, ir į daiktus, ir rūbus, į žinias. Bloga investicija neatsiperka. Jeigu neatsiperka, nebus daugiau pinigų. Tai vat viena iš problemų, kokių, kas ir keista, kad yra, kad nu, jūs nežinote ne vieno milijonierius, kuris sutaupė milijoną. Tiesiog nėra tokių žmonių. Pasaulyje yra 30 milijonų milijonierių. 30 milijonų tik tai, iš 7 milijardų milijonierių. Statistika. Ir 2000 milijardierių. Mažiau negu 2. Ir ne vienas iš jų nesutaupė milijonų savo. Tai, reiškia, fokusas net tenai. Ir čia, aišku, mistika, ir aš negaliu, čia reikia labai daug mokintis ir mąstyti apie tai. Bet kiek galiu čia vienas kalbėdamas, kad jūs pamastytumėt, kad pasirodo, reiškia, viską, ką aš darau, ir pinigai taip pat turi būti investicija. Tai kokia investicija yra, jeigu tu uždirbi ir sutaupėjai? Nupirkai pigiau. Nevalgysiu, kas patinka, o valgysiu, kas neskanu, bet pigu. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tai
Tai čia aš nekalbu apie pasąmoningus dalykus, mes žinote, kad turim tris protus, ne, kad mūsų pasąmonė visada veda ten, kur mes esame laimingi. Tai kam jums turėti daugiau pinigų, jeigu dėl to nebus daugiau laimės? Tai yra, uždirbu 1000, taupau, uždirbu 10 000, taupau, milijoną uždirbu, taupau, bet dirbatgi daugiau dėl milijono, nu daugiau darot, didesnė asmenybė esat. Tai jums neleis, jūs patys savo neleisite daugiau uždirbti, nes kokia prasmė, jeigu aš geriau negyvensiu, nevalgysiu skaniau, nenešiosiu gražesnių rūbų, nepirksiu, nežinau, gražesnių automobilių, negyvensiu 5 žvaigždučių viešbučiuose, nelepinsiu savo šeimos ir taip toliau. Aš taupysiu vis tiek, kiek ne aš neuždirbčiau. Jūsų pasąmonė neleis jums daugiau turėti. Ir jokios mistikos. Nu, čia neurofiziologija ir neuropsichologija ir mes tai galime pasidomėti, kaip veikia. Nesudėti dengri. Tai yra taip ir galasi, kad mes patys savo trukdom tapti turtingais. Mistika. Be abejo, aš nesakau dabar, kad jūs dabar turit nuėti surinkti ir visus pinigus ištaškyti, nes reikia džiaugtis. Nu, jūs protingi žmonės, jūs mokinatės lavinat, suprantat, bet tiesiog čia esminį dalyką reikia suvokti. Kad jeigu aš gaunu energiją, aš turiu ją panaudoti. Ir panaudoti taip, kad tai atneštų man džiaugsmą. Džiaugsmas įvairus gali būti, kaip sakau, aš įvardinu specialiai tiek daugiau paprastų dalykų. Kiti nemoka džiaugtis nei laisvalaikiu, nei savaitgaliu, nei savimi, nei šeima, nei pinigais, nei maistu. Tiesiog gyvenimas tampa kančia. Kodėl? Tai dabar svizduokite pasamoningai, nu arba kažkoks pinigų dievas sėdi ir sako, duok man milijoną kam, kad aš dar daugiau kentėčiau. Nu, suprantat, nieko nepasikeis gyvenime. Ir todėl mūsų pasąmonė, jinai blokuoja. Pasakysiu, kaip veikia. Yra mūsų genetika, yra mūsų, sakykime, nu, man kiek mes čia evoliucionavom, neaišku, bet esmė tame, kad yra tie reptilinis protas, ten įvairūs protai, ne, loginis, ten, arba kūrybinis, kaip norite pavadinkit, bet iš esmės mūsų genetika daro viską, kad mes išgyventume. Todėl tinginystė ir visi tie dalykai įsijungia. Tada, kada mūsų organizmas, kūnas mato mūsų veiksmų beprasmiškumą ir neleidžia mūsų tą daryti. Mes ten negalaujam, patingim, nėra energijos. Tai yra beprasmi tie dalykai. Todėl ir yra, vat, ką mokina protingi žmonės, sako, kad pergalės reikia švęsti. Ir čia paklauskit save. Ar jūs švenčiat pergalės, ar švenčiat pralaimėjimus? Tarkim, taip užnysiu tas darbas, greičiau penktadienis, išeisiu kažką, švęsiu, gersiu ten šampano, palauk, tu ne pergalę šventi, o pralaimėjimą. Va štai kas, tai visose gyvenimo sferose, bet iš esmės tiesiogiai susijęs su pinigais. Tiesiogiai susijęs su pinigais. Ir tai pakankamai sunku suvokti, nes aplinka kitokia, jinai visą laiką jis blokuos, sakys, ką čia įsigalvoji, pataupyk, visi ieško kaip sutaupyti. Visi, nuolaidų kortelių ten krūva, ten visokių tik tai, kokom tik nenori, kur tik nėra. Be abejo, nu, jeigu tai kalbam apie verslą ar dar, tai ten nėra sutaupytus, stengiasi daugiau uždirbti. Bet mes nekam apie jūsų gyvenimą. Todėl pažiūrėkite tokiu rakursu. Taip, nu, bet grinio ryšio sudėtinga sudėtinga kalbėti. Taip, ok, pažiūrim, ar iškylo kokių klausimų. Vadaiva rašo, pinigų reikia tiek, kad patenkinti protingus savo poreikius. Protingi, tai aišku, mes turim susitart, kas Daiva arba kiti laiko protingu. Ar yra protingas milijardierius, kuri turi 3 jachtas, kurios kainuoja milijardą, turi 50 automobilių, 6 namus, kokius ten 3 paramos labdaros fondus. Ar jis protingas? Ar jo poreikiai protingi? Kitas žmogus sako, ką man, gyvenu vieno kambario bute, pavalgyti turiu, aš neišrankus maistui, neišrankus rūbam, man svarbu stogas virš galvos, dirbu netoli, važiuoju su dviračiu. Protingi poreikiai pasi. Bet mesgi kalbam, kad kaip turėti daugiau pinigų. Tai pirmas variantas turės daug milijardierius, kuriam visko reikia, poreikiai didžiuliai. Ar tas, kurio poreikiai maži. Mes kalbame, kad daugiau, Daiva ir visi kiti, daugiau. Aš nesakau, kad jūs turite milijonieriais. Ar ten kažkokie, ne. Ir turiu toks sakyti, kad nu, protingai leiskit, draugai. Protingai pagal ką? Pagal mano suvokimo gyvenimo, kas man yra protinga. Mokėti už naują Ferrari 300 000 eurų, tai protinga ar ne?
Tai protinga ar ne? Neprotinga, nu, sakykime, pavyzdžiui, mano pozicija neprotinga, jeigu tu skolinis tuos pinigus, kad pasimaivyt, neprotinga. Jeigu tu turi, nežinau, ten 5 milijonus ir tau smagu ir tau buvo svajonė gyvenime, ar tu dėl to galbūt uždirbi tas 5 milijonus, kad paskui važinėt su to Ferrari, protingai, nes tai buvo tavo motivacija. Ir dėka to padarei kažką. Be abejo, aš kalbu ne apie kažkokius ten kažkas pavogti 5 milijonus ar kažką. Tai yra pinigai, nors aš jūs paskui pasakysiu tokią temą, kaip iš tikrųjų turėti pinigų. Labai, labai paprasta. Pagrindiniai dalykai labai prasti. Vadaiva tą patį sako, taip, taupimas, užlaikimas pinigų, tikėjimo energijos. Visiškai teisingai. Visiškai teisingai, jums laikas. Taip, bet žinot, čia tokia kaip ezoterika, žinot, kaip protas pradeda maištauti. Kaip, tai čia man dabar ką daryti, leisti, kokią tikėjimą, ši nesąmonė. A jūs pabandykite daryti taip, kaip aš sakau. Adekvačiai. Adekvačiai pabandykite taip daryti. Tiesiog atėjo, jūs leidžiate džiaugsmam, džiaugitės, kaifuojat, vėl toliau uždirba, su džiaugsmu eina į darbą, nes yra irgi smagu ir didina savo poreikius. Bet sakau, čia reikia žiūrėti, nu, vat, kas yra jums protingai, nes tiesiog mes skiriamės visi. Ok, gerai, einam prie kitos temos, jeigu nėra klausimų. Taip. Nu, pavyzdžiui, tokia tema, ką reiškia turėti daug pinigų? Jo, tarkim, labai, labai, labai įdomi tema. Žiūrėkite, draugai, aš irgi tą patį sekmadienį kalbėjau. Taip. O, labai super užtaginu. Žiūrėkite, kaip įdomiai. Labai tokie dabar įdomiai, bet matau, Aistė parašė, kaip 100 eurų padidinti iki 1000 eurų. Būtų smagu, Aistė, kad galima būtų tai pasakyti. Investuok į SP 500 arba Dow Jones, jo, indeksavimo fondus ir tavo 100 eurų po 10 metų taps 1000. Ar tenkina tave toks atsakymas? Aš dabar netrolinu, nesityčiu, tiesiog tai klausimas adekvatus pagal čia. Bet pavyzdžiui, realiai, aš niekada, jeigu užduočiau savo aplinkoje draugams ar tiem, kas labai aukštai tokį klausimą, tiesiog nežinau, gal su jumis nekalbėtų ir neatsakytų, arba sakytų, čia anekdotas. Nes nėra tokio atsakymo. Ir jeigu jums kažkas žada, kad aš jums pasakysiu, kaip iš 100 padaryti 1000, čia yra utopija. Iš 100 eurų, 100 eurų aistė, nereikia tai paleiskit. Pavyzdžiui, jūs uždirbat 500 atlyginimą. Nu, atsakysiu klausimą. Kaip gauti 1000 eurų atlyginimą? Kaip žmogus bando įspręsti šitą klausimą? Nu, visi gi nori, tarkime, jeigu uždirbat 500, nu, aš jau taip labai minimizuoju, bet ir, nu, visi nori gauti 1000. Bet žiūrėkit, kaip masto žmonės. Jie nenori pakeisti savo įgūdžių, įgauti kažkokius sugebėjimus, išmokti kažką naujo, atnešti didesnę naudą verslui, tam toj darbovietėj. Jie sako, ne, mokėk man daugiau už tokį patį veiksmą, darbą, kokią aš ir darau. Tai yra, tu pasikeisk, darbdavys, nauja darbovietė, įstatymai, o aš nesikeisiu. Ir iš šitos pasamoningų dalykų, o tokių dalykų, kur žmogus mano, kad gau 1000, nereikia nieko daugiau daryti dvigubai, o reikia tiesiog surasti tokią gerą darbo vietą. Tiesiog yra kažkoks svajonių darbas, svajonių vadovas, kur tau kažkodėl tai nieko naujo neišmokant ir neišaugant, tau mokės dvigubai. Tai be abejo yra atsakymą, kodėl, prisiminkite, kas vyresnė karta, kaip buvo, kad jeigu turi aukštojo diplomą, jo aukštojo, tu gaudi už tą patį darbą daugiau, nes tu su aukštoju. Ir iš ten kyla visi tie tarakonai. Ir atrodo, kad uždirbti 1000, jo, nu, 100 padaryti 1000, tai yra atseit, kad aš galiu, kai turiu 100 eurų investiciją tik tai, aš kažką turiu gudro sužinoti, kažkaip, vat, kažką iš manęs, iš kažkokio kito super investuotojų, ir man pasakys tą tokį, žinot, paslapti ir aš va ten įdėsiu arba va šitą va nupirksiu ir parduosiu už 1000 ir va uždirbsiu. Ir todėl, kai sako, kai aš turiu 100 eurų, kaip pavyzdys, nu, Aistė palieka, nu, man moterį negalima sakyti, nes kritika, žinot, negalima kritikuoti moterį, ne, tai principą, ne, aš turiu 1000 eurų, kaip man daryti milijoną, ne, kaip? Tu milijoną turėsi tada, kada tu būsi milijono lygi, tada tu sakysi, aš turiu milijoną, tai tokie vaizdu, ką? To, kad jeigu tu turi 1000, tu nekaip negali. Tu turi augti pats, keistis. Ir tada tavo lygmuo susijęs su to. Tai sako, mes, čia sunku pripažinti, draugai,
Jūs visi turit pinigų tiek, kiek jūs verti. Ir nėra jokio blogo darbdavio, nėra didelių mokesčių. Nes yra tokių žmonių kaip jūs, kurie turi tiek, kiek jūs svajojate turėti. Kodėl? Jiems pasisekė ras gerą darbą, jie surado gerą verslo nišą, jie gerai investavo 100 tūkstančių ar 10. Jie yra kitokie. Taip pat ir jūs kitokie. Yra žmonių, kurie svajoja uždirbti kiek jūs. Prisiminkit save, kai buvo studentai, ten 100 eurų turi, tai kadro karalius. Nežinau, aš tai iš paprastos šeimos, tai aš jau turiu ten, nežinau, 100 litų, kai buvo litai, tai aš jau galvoju, caras, už 10 litų įsipiliu benzino ir 90 litų, net žinai, kur išleisti. Nuo tarybų sąjungų, nuo to, kaip buvo, ne, tai atrodo kosmosas, koks turtingas. Na dabar tai juokinga. Todėl ką reiškia turėti daug pinigų, tai va čia yra tas atsakymas. Tapti jums tokiais, kurie tą supranta. Ir sakykime, va tarkim, jeigu tai paistė atsakyti klausimą, kaip 100 eurų padidinti 1000 eurų, jums reikia, tai ant tiek aiškiai jums turi būti, kad jūs neužduodat tokį klausimą. Suprantate, jūs didinat jos. Be abejo, jūs teisingai darot, jūs ieškot žinių, nu kaip jūs sužinotgi, ne? Nepradėsit dabar to 100 eurų ten visur. Jau ką išėt bandyti ir gal 10 metų praeis. Be abejo, jūs ieškot žinių visiškai teisingai. Bet žinios tai yra toks, sakykime, yra vat, finansinis intelektas, investuotojų intelektas, ne? Santykių intelektas. Intelektas tai yra supratimas, ne? Nu, lotynų, jeigu tai pažiūrėt, tai yra suvokimas, supratimas. Intelektualus žmogus tai yra suprantantis žmogus, ne? Tai vat, mums reikia intelektų daug. Tai yra finansinis, jo yra santykiai, yra emocinis ir kad tik nori. Tai yra intelektas, supratimas. Ir todėl, kai sako, jeigu turiu 10 tūkstančių eurų, kur man investuoti, tai geriau niekur neinvestuok, nes tu prarasi. Tai geriau investuok į žinias, tu sakykime, mokymus, ne, ir dar ką nors, kad išmoktum, bet tada tu nekils klausimų tokių. Nu, mato toks platus atsakymas, tikiuosi pagavot. Taip. Ir bitcoiną, nu jo. Kodėl ne? Jo, investuok į aktyvus. Nu jo, tai va čia irgi šitie dalykai tokie, kad va, Gintaras sako, tik negalvosi, kiek kainuoja lėktuvų eksploatacija, tai yra, nu, priežiūra, išlaikymas, tai tada protingai pirk. Nu, taip logiškai, sako, nepirk, žinot, kaip būna požymis, kad automobilis tau per brangus. Tu skaičiuoji, kiek pili kūra. Nu, tau svarbu, kiek jis ryja. Nu, žinot, sako, kiek ryja, nu, kiek kūro, sako, nežinau, kaip nežinai. Tarškis tą mašiną per brangį. Nu, tiesiog, tu skaičiuoji. Tai. Okay. Jo, Aistė, super. Gerai. Super, kad, nu, gerai supratot mane. Aš labai atsargus, nes žmonės taip dažnai, žinau, būna, ašgi jūsų pozicijoje, jo, aš bandau iš savo, ką aš suprantu ir moku, atsistoti jūsų poziciją ir padėti jums suprasti. Kartais žmonės supyksta. Nu, tarkim, čia kritikuoja mane, čia aš ne tam norėjau paklausti. Jo, toks vis, kad mes kovojam. Gerai, kita tema. Šita bus labai linksma. Kodėl mums trūksta pinigų visą laiką? Dabar žiūrėkit, labai tokį testą duosiu jums. Kelkit ranką, bus labai linksma ir reikinga. Nu, tiesiog, nu, niekasgi nemato jūsų, ne, kelkit ranką, žiūrėkit. Kas turi rūbų, kurių nenešioja? Aš irgi. Kas šią savaitę, nu dabar tik antradienis, bet tarkim paskutinės 10 dienų, išmetė maistą, kuris sugedo, nes nesuvalgėt. Visi pakelsit ranką. Ir jau veikinga. Jo, suprantat, kas turi elektrą, šildymą, stogą virš galvos, automobilį, kūro automobilį, galvoja, kur čia važiuosi palsėti vasarą. Čia jūs blogai gyvenat? Čia jums trūksta? Tai kad jūs perteklių jaučiat. Ir dabar iš karto klausimas iškilo, palauk, tai čia dabar ką, viskas? Kodėl aš nepatenkintas, kodėl aš nelaimingas? Ir aš bandau jums dabar tokį suvokimą atvertą tarakoną žodyti. Žiūrėkite, kaip įdomiai. Jūs gyvenat daug geriau negu prieš 10 metų. Iš esmės, faktas. At jūsų 200 žmonių virš. Garantuoju, kad visi gyvenat geriau negu prieš 200 metų. Prieš 10 metų. Tai ko jūs nelaimingi? Ir čia yra, tai yra ta ezoterika, kurią aš irgi stengiuosi suprasti 30 metų savo gyvenimo. Nu, stengiuosi, bandžiau patirti, bet be mokymosi, be žinių, be mokytų, be mentorių, negali tą suprasti pats, nu, tiesiog sudėtinga, nu, labai, labai sudėtinga suprasti pačiam.
Ir aš galvoju, tai kaip taip yra, kad tu ko, žinote, tai, ko daugiau turi, to daugiau nori. Žinot šitą. Kodėl aš gyvenu geriau negu prieš 10 metų, bet nesu laimingas? Kodėl man visą laiką trūksta pinigų? Žinot kodėl? Nes jūs augat, jūsų poreikiai didėja. Dėl ko? Nes jūs kaip asmenybės augat, draugai. Jūs jums dabar reikia telefoną nesenesnį negu 2 metų. Ne? Rūbai, kad būtų ne šiaip, kad yra ką užsidėti, žinot, maišą. Paėmė, skylės iškirpai ir nešioji. Ne, madinga. Kokia spalva? Suknelė. Ten dar kas nors, ne? Kompiuteris irgi turėtų būti ten kažkoks technologinis. Filmai naujausi. Kokį restoraną atidarė, nueisiu. Kokią nors ten da. Tai čia blogai gyvenat, nėra pinigų. Bet kodėl žmogus nelaimingas? Ir aš priėjau prie tos išvados tokios, kad mumyse įdiegtas kažkoks variklis, kažkokia genetika, kažkokias ląstelės. Nu, žinot, kad pas mus ląstelės dauginasi visada nuolatos. Širdis plaka visada. Jūs nieko nedarot, kad jinai plaktų. Jūs miegat, jinai dirba. Jūs vaikštot, jinai dirba. Aš va sėdžiu, jinai dirba. Ir taip pat mūsų ląstelės viskas juda ir dirba. Ir labai įdomiai, suprantate, aš galvoju, tai kaip tai sustabdyti tą variklį? Jūs negalite sustabdyti savo variklio. Žiūrėkit, jūsų čia kiek? 200 žmonių. Jūs negalite sustabdyti variklį, jūs norite daugiau. Jūs sakot, kas man yra? Aš jums garantuoju. Jūs sakot, kas man yra? Nu, kodėl aš nesu laimingas, kodėl aš nesu patenkintas? Nugi gerai gyvenu, geriau negu prieš 10 metų. Blamba, kažkoks šūdas, ne, kas man yra? Viskas gerai su jumis. Gi svarbu suprasti faktą. Faktas, jūs puikiai gyvenat, jūs puikūs žmonės, viskas su jumis gerai, bet jumyse atominis reaktorius. Atominis reaktorius, kuris nori daugiau, jis nori daugiau, duokit man dar. Tik tai kažką gavot, jau vėl nusibodo. Kiek automobilių džiaugiatės naujų? Mėnesį? Du? Suknelę? Švarku kokiu nors, telefonu, 2 mėnesiai, 3 ir viskas, jau laukiat, kada naujas modelis išeis. Pabuvo tik tai kokiam viešbučiui 4 žvaigždučių, geram, jau norit į 5. Būtent nusipirko 2 kambarių, metai 2 ir galvojat, kaip čia kažkoks mažas. Tai yra visiškai normalu ir tai yra žmogiška. Ir tai, kas mus bando slopinti, įvaro mūsų neviltį, į depresiją, į žeminimą savęs. Taupyk, nereikia, daryk, ką čia svajoji, visos tos programos, kur mus įdiegė, tos tarakonus, kuris susadino, televizorius visur, kaip tik taupyti, kaip čia viskas brangu, blogai, sunku gyventi, žiūrėkit, skursta, dar kokia Afrika priduria. O Afrikoje vaikai, ar jūs buvote Afrikoje? Tie, kas pasako, jie buvo toje Afrikoje, kur ten kažkas nedavalgo ir miršta. Ir tai vadaro su mumis. Nežinau priežastis, tai čia visokių galima prisigalvoti, bet tai yra faktas. Jūs negalite nesutikti su manimi, nes aš 100% teisus. 100% teisus. Mes turim viduje atominį reaktorių. Ir ne kaip mes visą gyvenimą bandom jį kažkaip užgesinti, o kaip tu užgesinsi atominį reaktorių. Ir tada tenka jį klausyti ir va, tą naudoti, tą jėgą. Jo, tą jėgą, tą variklį naudoti, pasiekti savo tikslų, tas įgyvendinti svajones. Ir toliau turiu tai, ką aš noriu pasakyti su šia tema. Kodėl visą laiką trūksta, kodėl visą laiką negana. Viskas yra gerai su jumis, viskas pas jus gerai ir visko užtenka. Bet negana dėl vidinio poreikio, dėl vidinės ten sielos, dvasios, variklio, atominio, kaip tik norit pavadinkit. Tai bus visada, draugai. Galimas gerti, slopinti save, galima ten, nežinau, kaltinti, galima atsistoti į aukos vaidmenį, ten skųstis, galima suburti aplink save kažkokių dar 10 aukų ir tada skųsti viso pasaulio, galima net pradėti justi malonumą, kažkokį orgazmo dvasį nuo to, kad kaip sunkiai gyvenu, kaip mane gaili visi, kaip man sudėtinga, kaip man nesiseka, kai aš negaliu surasti antros pusės, padaryti verslo, surasti normalaus darbo, draugai mane ten išduoda, galima pasirinkti ir kaifuoti nuo to, bet savęs gi neapgausi. Kitus gali, bet savęs neapgausi. Nu kas sutinkat, paspauskit laiką. Sutinkat su manimi, parašykit taip. Parašykit taip. Kas ne, parašykit ne. Ar ne taip, gi viskas vyksta? Ir parašykit taip. Man bus labai malonu. Sandra, ačiū, parašė taip, super, rašykit visi. Man labai malonu, kad jūs parašote, jūs aktyvas. Reiškia, aš galiu jūs nuvesti į ten, kur jūs norite. Galiu. Jeigu jūs gulėsit ant sofos ir nieko nedarysit, negaliu. Bet jeigu jūs bent čia rašysit, aktyviai ateisit, dalyvausit, ateisit į mokymą. Reikia šiandien man sugalvoti kažkokius mokymus jums. Su super kokią naudą velykinę padaryti. Apie finansus be abejo.
Taip, ok. Rėmės užduoda, ar galima uždirbti pinigų iš masažuotojo darbo? Ar tai nesumažins vyriškos energijos manyje? Ne, kodėl? Ne. Aš nemanau, kad masažuotojas yra tas darbas. Nu, žiūrėkite, klausimas labai geras ir šiek tiek gal ne prie finansų. Uždirbti galima tikrai iš masažuotojo darbo, reikia suprasti, kad karjera, vyru ar moteriai, nesvarbu, daroma taip. Yra pirmas lygis, tai yra amatininkas, kada pats dirbu ir pats uždirbu. Tai yra laimingiausias. Bet mažiausiai efektyviausias ir mažiausiai pinigų atnešantis. Be abejo, gali rėmim masažuoti karalių arba prezidentą ir manau, kad viskas gerai pas tave bus. Nu, supranta, aiškiai, galima kaip profesionalui tapti numeris vienas Lietuvoje, po Baltijai, Europoje, tam super laimėti kažką. Galima, čia amatininkas. Po to tu išeini į kitą lygį, kada tu ten kebabinę turi ten keletą darbuotojų, paskui įmonę, samdai kitus masažuotojus, atidarinėji kabinetus, padarai franšizę. Nu, supranta, faktas, gali milijonus uždirbti. Klausimas. Kam dega? Nes jeigu esi amatininkas, tu būsi tik tada laimingas. Ir negalima niekada statyti pinigus kaip tikslą. Pinigai yra energija, kurią tu panaudoji, viskas. Bet vis tiek svarbiausia yra laimė. Nuo ko laimingas? Ir jeigu amatininkas, būk super masažuotojas. Jeigu esi verslus žmogus, ten organizatorius kažkas, padėk amatininkam, tai yra masažuotojam, rasti darbą pas tave, įdarbink juos 10, 100, 1000 ir būsi laimingas. Ir bus jie laimingi. Nu, toks platus atsakymas ir ėmė, čia reikia ateiti į Verslas ABC mano mokymus ir ten 2 mėnesiai viską suprasi, kaip kas vyksta. Aš duodu ten testus psichologinius, kas esi, kaip save identifikuoti, kaip gali save geriau realizuoti. Nu, kaip pirmiausia, gi reikia ką? Pažinti save. Kažkas yra triušiukas, kažkas vilkas, kažkas meška. Nu, tai įsivaizduot bardakas, kad meška galvoja, kad triušiukas ir atvirkščiai. Save pažinti. Taip, okei, okay. O kiek jūsų taip, ačiū, man labai malonu, va, tai man smagu labai. Simonai padovanoju knygą, aš padariau tai. Jeigu neturi, jeigu turi, padovanosiu PDF formatu antrą mano knygą, kaip aš tą darau. Už tai, kad daug ištagina žmonių. Romaldas klausia, nu toks šiek tiek sielos skausmas. Aš man tas pažįstama visiškai, Romaldai, ir visiems. Jis rašo, taip geriau gyvenu nei prieš 10 metų, bet tada. Bet nori naujų daiktų ir vėl reikia dirbti daugiau, atsibodo siekti daugiau, nes dirbi, dirbi, todėl dar vegetuoji, nežinau, ką daryti toliau. Romualdai, tu neatradai savęs, kas tu esi. Sunku yra tada, kada darai ne savo veiklą, darai ne tai, kas yra tavo, tau skirta. Suprantat? Va, kur yra problema. Ir todėl žmogus nėra laimingas. Jeigu tu atrasi, sakykime, suprasi pradžiai, kas tu, aš gi sukūriau visus mokymus, kad suvokti save. Po to mokymai pas mane yra tokie, kaip suvok pasaulį, ir toliau karjera, realizacija, mokymai, kaip tame pasaulyje pasiekti savo tikslų. Nu, taigi man to reikėjo pačiam. Ir tūkstančių žmonių, kurie pas mane mokinosi, tai reiškia, atitinkamai sukūriau tai, kas nuveikia, jeigu tūkstančiai mokinasi ir dar tūkstantis ateis. Ir todėl čia yra sielos skausmas, nesuvokimas savęs. Ir reiškia, suvoksi save, žinosi, kas tu esi, tai pasistengsi ir monetizuosi. Tai yra uždirbsi iš savo talento, sakykime, tai, kas veža. Bus 100 kartų lengviau, bus sunku, bet tau patiks. Ar man ten, nežinau, lengva skraidyti, keliauti, prisimti atsakomybės už daugybę žmonių, la, la, la. Bet šitą aš galiu atlaikyti, šitame aš laimingas. Suprantat, kaip yra? Kitur kažką aš darysiu, man kančia, nes tai ne man. Suprantat, va todėl Romaldai, suvok save. Ateik pas mane, praeik, suprasi. Aš gi tą praėjau pats. Taip, kiek komentarų, super, 40, taip, 100%. Super, taip, visiškai teisė. Taip, super. Aldutė va rašo, aš turtinga ir laiminga, super. Bet kaip pasijusi neturtinga, nelaiminga, laikas lipti viršų. Nu taip yra prigimties. Aš irgi laimingas ir turtingas. Bet ne tiek, kiek nori. Todėl čia toks dalykas, ne? Super, labai gerai, čia labai gerai parašai. Taip, būtent, reikia suvokti save, kad viskas yra gerai, bet jeigu viduj griaužia, nemeluokit sau. Skaitė, vat, pritarė irgi gerai, super, jo, ar skųsis, ar įtemp diržus, taip, visiškai. Kaip pažinti, aldutė rašo save. Ieškoti instrumentų, kurie padeda pažinti save.
Tai yra nebūtinai pas mane, bet kol kas aš nežinau, ką, nu, nežinau, nepažįstu, ką sukūręs tokius testus, kaip save identifikuoti, kaip suprasti savo vyrišką, moterišką energiją, kaip išmokti valdyti savo energetiką, emocijas. Tai yra aš nesu radęs. Teko sukurti pačiam. Bet ieškokite to, kuri, tų instrumentų, tų metodų, jo, tų tokios informacijos, žinių ir mokymų, tęstinių. Ne 3 valandų konferencijos, ne vienos knygos, kuri ten atvers kažką sąmonę, ne, tai neegzistuoja, neįmanoma to pasiekti. Reikia mokytis nuolatos. Ir dar svarbiausia, Lūtė, nėra tokio, kad tu pažinai ir viskas. Aš sukūriau metodiką, nu žiūrėkite, tai ką aš mokinu, aš jums atiduodu ir jūs nešiojat su savimi. Tai tampa jūsų dalimi. Reiškia, aš sukūriau tokius metodus, kur aš mokinu jūs dirbti su savimi. Štai kur unikalumas mokymo mano. Aš pats taip naudoju. Aš išmokau dirbti su savimi. Ir mano, aš neturiu lubų. Nes aš moku dirbti su savimi. Ir todėl aš labai nemėgstu tablečių. Meditacijų, afirmacijų, mantrų, kurios padeda, bet yra tabletė. Ir man reikia dar dozės. Ir dar dozės. Tai nėra blogai, jeigu tau tos reikia dozės, kad tau kažką išspręsti. Bet žmonės taip ir užsikabina ir taip ant tos dozės ir bando ir nieko nepavyks. O jums reikia transformuoti save, suvokti visą save iš naujo, iš naujo, iš naujo. Todėl reikia turėti nuo įgūdžių, žinių, metodikų. Aš juos duodu savo mokymuose. Nu, tikiuosi atsakiau. O, Simona, o ką antros nenori? Simona sako, ačiū, turiu, sako, perduokit kitam. Gerai, perduosim, bet čia pati nuspręs gali kam. Valdas rašo, irgi sielos skausmas, sako, ką daryti, Evgenijui, esamas verslas nustojo vežti. Valdai, tau reikia išmokti paleisti. Paleisti. Paleisti žmonės, paleisti miestą, paleisti save seną, paleisti verslą, paleisti darbovietę. Mums to įgūdžio nėra, mes tokie, žinot, prisirišam. Mano, ego. Nu, žinot, kaip vaikas mažas. Mano, čia man. Tai vat mes tokie kažkokie vaikai, tokie liekam viduj. O aš sakau taip, čia metodika aš tokia duodu. Mums niekas nepriklauso. Niekas. Butas gyvenu, parduosiu, išsikraustysiu, tai ką dabar man? Nu, kitam žmogui priklausys. Ten, nežinau, žmona, nu, gal ten kažkas atsitiks ir ką, jinai man nepriklauso. Niekas man nepriklauso. Todėl, Valdai, išmok paleisti. Paleisk, parduok verslą. Sukursi naują. Taip, ok. Romaldai, prašom. Super. Renata uždavė klausimą, ar manoma išmokti drąsos ryšto? Aš jums čia paskutinį dėmą tokią dovaną padarysiu. Gerai? Gerai, ok. Dar tada viena tema. Pinigų baimė, kodėl bijome? Ir, Virginijau, gal tu paskui paredaguok tą tekstą, kad tas temas, kurias aš kalbėjau, daug aprašė manęs, vis tiek tas kabės. Facebook'e video. Taigi, kodėl mes bijome pinigų? Kaip galvojate, draugai, man reikia iš jūsų atsakymo. Kaip manote, akciją paskelbti? Gerai, man čia rašo komanda. Akcija, atrakcija. Visi, kas norite, aš jums šiandien padarau super nuolaidą. Velykų proga. 4 valandų webinaro rinkinys apie finansinį jūsų šeimos gerovę. Kaina 79 eurai. Virginijau, dėk nuorodą. Pasigalvokit, mokėkit, rytoj galėsit mokintis. Ok. Nu, manau, kad va, kaip sako, kur investuoti 100 eurų, kad būtų 1000. Tai investuokit į žinias, ten įgausit žinių. Ok. Taigi, kur aš jau buvau sustojęs. Jo, aš mokti drąsos ryšto. A, pinigų baimė. Gerai, draugai, dabar atsakykite man. Kaip manote, dėl ko mes bijome pinigų? Neįdomu tai, kad nu, iš tikrųjų žmonės, kai kurie gyvena, bijo sėkmės ir bijo nesėkmės. Bet kodėl jūs galite bijoti daug pinigų? Nu, tarkim, 10 milijonų. Tik aišku, reikia sąžiningai čia atsakyti. Žinote, kad per protą, kaip gali bijoti, čia aš daug, aš čia visiems visko pripirkčiau. Ar tikrai, ir jūs tikrai bandėt išjausti tą stresą, kaip pas jūs ten guli bankė, o gal bankas bargados, o ką aš duosiu, o gal pavoks, ar tas atsitiks. Kaip manote, kodėl mes galim bijoti pinigų? Lina, nueikite iš mokykla.lt ir atsiųskite iš trijų
ten trijų dominančių jūs kažkokią tai temą, santykiai, pinigai arba savijugda, įveskite elektroninį paštą ir gausite į paštą aprašymas temų mokymų. Ir ten bus parašytos temos 24, nu, savijugdos ABC, pavyzdžiui, paimkim, 3 mėnesiai, 24 pamokos po 4 temos. 48 valandos, jūs įsivaizduojate, ne koks turinys 3 mėnesiai. Tai vat pažiūrėkite tenai ir ten aš pasakau, kas vyks. Lujanta rašo, kad sunkiausias darbas su savimi. Daugelis nesupranta to darbo, taip, taip, nu turi ką daryti. Jolantėlė, nu ką daryti, nu, nu taip, bet žinokit, o jūs turite kažkokią kitokią užduotį čia šiame gyvenime. Aš, aišku, nematau jokios kitos užduoties, nes darbas su savimi pačiu man duoda visą tai, ką aš turiu. Jūs galvojate, man pasisika kažkas, kas žmona ras gerą, ką sukurti visas įmonės, ten turėti po visą pasaulį partnerių, galimybių, kaip mane kviečia, jūs galvojate, čia man ką pasisekė. Čiagi aš save keičiau ir tai atitinkamai, kad aš astai atsakinėjau, raistėjai, dėl 100 eurų ir padaryti 1000. Taigi čia yra tas dalykas, aš turiu tą suvokti. Ir pirminis, ką reikia vaiką išmokinti, keit save, transformuoti. O ne ali raštuką blemba papasakot, kad gauti 10 dešimtuką, kažkut brėdas. Laura sako, ką manot apie perkant dalykus, kelionės susimokėtinai. Nu, tai čia vienas iš būdų pakilti tenai, kur tu nori būti, bet dabar negali sau leisti ir ištempti save kaip baronas Miunchausenas į tą lygį. Suprantat, kur tu nori atsidurti. Tarkim, turiu pinigų 3 žvaigždučių viešbučių kelioniai, o noriu 5. Ir mano svajonė važinėti iki 5. Kaip suprasti, kas yra 5? Ašgi nepajutau malonumų ir kaifo, pasąmonė mano nesupranta ir nepradeda blokuoti ir neleidžia jums uždirbti pinigų. Ir jei aiškiai, jūs turite save kažkaip nuvesti tenai, pabūt, pakaifuoti, jūsų pasąmonė suvoks, kad klausyk, nori 5, nenori 3 žvaigždučių viešbutį. Ir tada galima panaudoti, bet labai saugiai ir atsargiai. Nes kiti taip, nu, gyvena į skolą, sakykime. Tai nepamirškite, kad kreditas, leasingas, skola, tai yra, kai jūs gaunate tai, ko nesat nusipelnę. Ir todėl yra didžiulė problema paskui atidavinėti skolas, visą laiką stresas mokėti leasingą ir taip toliau. Tuo, kad jūs įmate tai, ko nenusipelnot. Bet kaip metodika galite naudoti. O, Tomis, kaip gerai, čia mane užmotyvavai. Nesu perskaitęs knygų, tavo knygų, manau, perskaityčiau. Puiku, gerai. Jeigu pažadį, žinok, atsiųsiu tau dovanų knygą, parašyk man į privatą čia Facebook adresą savo, vardą, pavardę, telefoną, viską, bet turėsi atsiųsti nuotrauką man su knyga ir pasakyti, kad perskaitė. Pasižadėk, jinai labai lengva, jinai vadinė. Antratai ten yra taisyklės, ten tokia žiūrėk sudėtingesnė, tai bus ne mano ne viena knyga, šiais metais 5 knygos planas, bet skirtingom temam visiškai. Tomi, nepavesk mane, jo, aš taim tikiu. Aš žinau, kad tu gali. Gerai? Komanda, pažymėkit, gerai? Taip. Anietai, gerai, komanda man sužiūriu. Ok. Baimė, nes nemokam, o Trinatas žiningai atsakė, tai bijom pinigų, nes nemokam su jais elgtis. Matot, kaip yra, tai reiškia, iš esmės, pinigų atėjimą į mūsų gyvenimą nulimėmės patys ir šitoj plotmėj. O ką aš darysiu? O kur aš investuosiu? O aš bijosiu jos, o ką man į čiūžinį susikyš, papadušką laikyti ar kaip. Ir galvosi, o paskui mane prašys skolinti, o aš bijau, o jeigu netidos. Ir krūva visokių dalykų. Įsivaizduojat, kaip jūs galvojat, jie padeda jums? Ne, šitie dalykai nepadeda. Tai reiškia, mes patys nenorim jų. Mistika, ne? Sakom, trūksta, bet patys nenorim. Kosmosas. Ok. Taip. Jo, didelė suma gali pakenkti, kai nežinai, ką daryti. Jo, bijame pinigų, nes reikės keistis, taip. Prarasi draugus, būsi pasikėlęs, važinėsi 5 žinučių kelionę, o tavo visa aplinka važinėsi 3. Tu jau su jais nevažiuosi, tu sakysi, skrendam į Paryžių, jis sakys, tau gerai, tu turi pinigų, ne? Mes pasąmoningai bijome, kad mes neteksim visą, ir taip bus faktas. Mes neteksim visų savo draugų. Ir ne to, kad mes blogi, to, kad mes pradėsim gyventi kitam lygiai. Ir mes tą žinome čia, bet ne visada suprantam. Nu, čia tai yra pasąmoningai. Mes nesuprantam, sakau, ne, ašgi padėčiau draugam, bet tu ką padėsi, sakys, duok pinigų, op, netiduoda, susipyksti, skolos. Ir mes šitą žinom, kad tai bus. Ir mes sakom, ne, kam? Geriau būsiu koks esu, būsiu fainas, liksiu ten, kur esu. Labai čia gerai. Super, čia labai geras, Aivarai, pasakėjai.
Taip, atsakomybė suvaldyti, palikti komforto zoną, taip, tam jo kontekste, kad reikės lipti. Ok, super. O, Rolanda turbūt ne, savigdos ABC kursą, pradėjau suvokti skaitamas knygas, investuojame save. O, dabar kaupia, kaupia nesakyk, uždirbinėjai verslo ABC. Rolanda, uždirbinėjai, nežinau, čia moteris turbūt. Todėl būtent at, kai aš duodu jums mokymus žinias, kuriuos jūs pasiimate su savimi, jūs sumokat vieną kartą. Nusivaizduoju dabar, at, jeigu jūs dabar, at, kas at, nėra mano kursuose mokymosi, bet sakau, noriu sužinoti, ką tu darai. O, 4 valandas finansinė jūsų šeimos gerovė. Investuokit 7-9 eurus, bet jūsgi tas žinias pasiliksit visam gyvenimui. Sumokat vieną kartą, mokymai iš vis, tai yra toks dalykas, kurį sumokat tik vieną kartą. Ir jūsų tampa visam gyvenimu. Maistas jūs negalite sumokėti vieną kartą. Mašina, namai, būtas, visur mokat ir mokat ir mokat, ne, supranta kaip įdomiai. Ir tuo pačiu mes mažiausia vertinam žinias, mokymus, informaciją, keista. Jolanta sako, va daug dirba su savimi, viskas ok. Viskas, kad čia kai sporto salė, žinot, ateina, tai pirmie metai labai sunkus. Skauda, traumos, žinot, sudėtinga, prakaituoja, svoris nekrenta, ar ten nepriaugat, bet po to įsivažiuoja, tai sako, pff, viskas ok. Taip, ok. Va, Tomas pažadėjo, ačiū, kad tiki, tu aš žinau. Man tikai nereikia, žinau. Paskaitysi knygą, sakysi, nori toliau eiti. Vykenius mane pagavo, nori daugiau ir viskas pradės keistis. Draugai kitokie, aplinka, nu, labai fainai. Taip. Taip, labai gerai. Taip, Laura. Nu, jūs šaunuoliai. Čia, žinot, vat jūs maniškiai. Maniškiai. O, labai gerai. Danielius sako, kaip mažinti tą pinigų baimę? Nu, šitai pabaigai, nu, nenoriu taip valandą jums duoti. Bus labai įdomiais. Jūs visi teisingai atsakėt. Neturiu net, nu, žinot, aš tą pakomentuoju, jeigu žmogus labai klysta, arba man labai patinka ir jis pataiko 10-uką. Tai vat jūs visi šaunuoliai atsakėt. Nieko nekritikuoju, ne? Ir nors, žinot, aš visada tą darau. Aš niekada nenutyliu ir niekada nesakau, ai, nu nieko, tau viskas pavyks. Nekenčiu šitą dalyką ir su manimi niekada nedarykit. Nesukom. Kritikuokit. Bet, nu, su meilė, kad padėti. Taigi, Danielius užduoda, kaip mažinti tą pinigų baimę, kaip vis mažiau bijoti didesnių pinigų, kaip aukti. Žiūrėkite, koks įdomus dalykas dabar atsakysiu, pabėgant bus labai linksma. Nu, bus labai. Aš pavadinu tą temą, labai noriu, bet neturiu. Ir čia panašiai. Jo, Danielius sako, nu, jis tikrai nori, jis nežodo taip klausimą, kad, nu, kaip ta baimė, nu, kodėl aš tų pinigų bijau, nu, kas man yra. Ir jis, labai noriu pinigų, jūs visi norit labai pinigų. Nu, kažkas mažiau, kažkas daugiau, bet visi norit. Aš tikrai tikiu, kad jūs visi pakėlėt ranką ir sakėt, aš noriu daugiau. Nes tai leis pasirūpinti šeimą, savimi, palikti palikimą, ten ir taip toliau, taip toliau. Palikimą tai plačioje prasme, ne 1000 eurų ten vaikam, 100 metų jiems. Tai reiškia, visi norit. Kodėl neturit? Ir prasideda, nu tai bijau, nežinau kaip, la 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 la. Bet dažniausiai ne tai priežastys, draugai. Aš kai vedžiau konferenciją, va sekmadienį, visi labai irgi fainu, maniškiai, man labai patinka tas. Tai yra, kas yra maniškiai? Tos pačios vertybės, dideli tikslai, noras suprasti save, pažinti, išbandyti savo potencialą, pasiekti daug ir nu, gyventi, būti laimingu. O ne kaltinti kitus, tai ten jo, pasiteisinti, ja, visi, kentėti, ne. Ne tie, ne maniškiai. Taigi, žiūrėkit kaip įdomiai. Jeigu jūs sakysiu, tai ką, norit visi daugiau pinigų? Norim. Tu ko neturit? Jūs sakys, nu, tai va, dvėjoju, nežinau kaip pradėti, reikėtų pakeisti darbą, reikėtų investuoti, bet nepasitikiu savimi, tai kaip čia viską tas sumažinti pinigų baimę, kaip mažiau bijoti, tai jeigu aš žinočiau, tai va tada, aš žinau, koks yra instrumentas. O kad su visom tom, paimkite ir padarykite. A žinot, kam skiriasi žmonės, kurie jie irgi bijo, jie irgi nepasitikė savimi. Aš žinau, aš su multimilionieriais jo bendrauju, su multi. Jie irgi abejoja savimi. Jie irgi nėra protingesni žmonės, bet jie daro. Jis ko, aš bijau ateinu. Aš nepasitikiu, bet darau. Aš nežinau, bet pabandysiu. Vako raktas, kad reikia daryti. Be abejo, jūs turite žinių, jūs protingi žmonės,
Be abejo, mano kursus praėjus, išmokęs dirbti su savo vidiniu pasauliu, tai yra su tavo emociniu intelektu, su tavo energetika, taip toliau. Bet iš esmės, suprantamas dalykas, kad visi bijo, nepasitiki, mažiau, daugiau mes nesimatosim. Bet jeigu jūs galvojat, kad, tarkim, aš esu kažkoks toks, nu, čia man viskas lengviau gaunasi, aš tiesiog naktimis nemiegu, nes galvoju, kaip čia ką, tas pats. Suprantat, tai galbūt aš nedrebu, negeriu valerijono ar dar kažko dėl drąsos, nors to nedarau, bet viskas yra kaip pas visus žmonės. Bet aš suformavau savo naują įgūdį, ką jūs turite ir padaryti. Bijau, judu į priekį. Nepasitikiu, vis tiek darau. Nežinau, bet bandau. Štai raktas. Plius jūs turite žinių, ne tik mane. Ašgi mokinu principų, galite pas mane gauti tą spektrą. Aš dabar metinį online universitetą darysiu. 9 mėnesių mokiu. 9 mėnesių. Visko, ko reikia, kad šiame pasaulyje pasiekti. Tai, ko norit. 9 mėnesių kursas. Visi metai. Ir dar vasarą stovyklą. Rugsėjį pradėsim. Aš gyvenu link universitetą, statysiu universitetą. Patikėkite, ten nereikės eilėraštukų mokintis. Nes nepadės. Taigi, supratot paskutinį mano žinutę jums? Nu, nepasitikit, bijot, netikit. Ir ką? Varykit ir darykit. Varykit ir darykit. Nes visi taip pat jaučiasi. Bet jie daro. Va štai kur yra paslaptys, va štai kur yra raktas. Tai jeigu jums patiko, paspauskit laikus, pasidalinkit. Nes aš jau einu į pabaigą ir ačiū už tokį aktyvumą. 180 komentarų, visą laiką virš 200 žmonių buvo. Manau, kad pasilgsat mano laivo, ne, pasilgsat ir norit žinių, norit visą tai supras, save supras, pasiekti. Aš džiaugiuosi. Džiaugiuosi, kad prie to prisidedu. Labai, labai yra gerai. Matau, komentarai didėja, bet žinau, kad aš atsisveikinsiu. Čia buvo paskutinė tema. Taip pat dar komandą pasidalinkite, įsigykite su super nuolaida, velykinė tokia, žinot, proga. Neinvestuokite į šnapsą, investuokite į žinias, į save, finansinę gerovę, jūsų šeimos. 79 €, 4 valandos, rinkinys, kai aš mokinu, kaip elgtis su pinigais. Viskas, draugai. Matau, komentarai didėja. Prašau, uždėkite dar kartą laikų, širdutį, pasidalinkite taip pat. Jeigu trūksta aplinkos, rašykite, komentuokite. Aš esu iš Alytaus, aš esu Marijampolės, iš Vilniaus. Ką veikiat? Rytoj susitinkam 12 valandą kofeinę, kur nors ten, nežinau, Vokiečių gatvėje, ten Gedimino prospekte ar kažkur. Ieškokite saviškių, draugai. Tam ir šis gikurių bendruomenė, tokia, žinot, šeima. Parašykite. Nu, nesvarbu, ateisit ir niekas neteis. Nu ir ką? Bet 10 kartų tai parašysit ir ateis kas nors. Ir gal žinot, kas bus su to žmogum. Mano visi gyvenime žmonės, visi atėjo netyčia. Visi, kas mano aplinkoje, visi netyčia, nebuvo pažįstami ir viskas buvo va taip. Bet aš sakiau viskam taip, aš dariau viską, ką galėjau. Todėl linkiu jums irgi taip pat. Bijot, judėkit, nepasidykit, nesvarbu. Nelaukit, kada būsit drąsus, pasikinsami, nelaukit, nes galit nesulaukti niekada. Judėkit į priekį. Ir aišku, aš jūsų paslaugoms, mano visi mokymai jūsų paslaugoms, kad jūs judėtumėt greičiau. Ačiū. Man patiko, tikiuosi ir jums. Pasidalinkit, pakomentuokit, sutiksim mokymuose. Ačiū. Gerą vakarą. Iki.